šokam. Neįmanoma ramiai sėdėti, neįmanoma ramiai. Norisi šokti, ar ne? Bet kaip gerai, kad mes galime viską stebėti, čia sėdėdami ir dalyvauti kiekvienoje šventės eisenos akimirkoje. Štai. Ir ši kompanija šiandieną įprastai kelianti keleivius, čia didžioji jūros šventė kelia grupę antikvarinį Kašpirovskio dantys. Galime girdėti ir matyti, kaip jie muzikuoja. Paklausom, gal galėsim kokią dainą kartu padainuoti su jais. Jau skamba. Lietuva bendrovės keltai kasdieną mūsų priešė Danija, įvažiuota 50 metų, tada tvirtai žemė. Vieno lietaus, oras fantastiškas, jeigu tik planuojate važiuoti kas į Klaipėdą, kai žiūrite transliaciją, tą ir padarykite drąsiai. Paplūdimiai taip pat jūsų laukia. Baltijos bangos išsiilgusios poilsiautojų, gelbėtojai jums pamojuos nuo kranto, sakydami, kad drąsiai galite maudytis arba būkite atsargus, pasaugokite save. Biudžetinė įstaiga Klaipėdos paplūdimiai jau daugiau nei 70 metų rūpinasi Baltijos jūros paplūdimių poilsiautojų saugumu bei paplūdimių prieigų priežiūra. Profesionalūs ir atsakingi gelbėtojai visada pasiruošia padėti, o nuolatiniai priežiūros darbai leidžia mėgautis švariomis ir tvarkingomis poilsio zonomis. Ir štai esame matome Klaipėdos uosto perlą, tai bendrovė Klaipėdos smeltė, kuri štai ten matome yra pravėrusi didžiulę kriauklę, kurioje spindi didžiulis. Ryškiausias Klaipėdos uosto perlas. Spurtas darbščių talentingų smeltiečių rankomis. Klaipėdos smeltės konteinerių terminalas aptarnauja didžiausius konteinerius laivus Klaipėdos uoste. Ir Klaipėdos smeltė sveikina visus su jūros švente ir kviečia banguoti ir kurti kartu. Bet štai matome, jie turi netgi savasias vėliavas improvizuotas. Savasias bangas? Taip, savasias bangas, savąjį vandenyną, jo gyventojus. Matome labai įspūdingą dekoraciją, instaliaciją. Perlas, kuris keliavo uostelio šiomis gatvėmis. Klaipėdos jūrų kompanija, pirmoji ir technologiškiausių Klaipėdos uosto skolos kompanijų. Šiandien užtikrinančių aukščiausios kokybės paslaugas Lietuvos bei kitų šalių pramonės, žemės ūkio, maisto produkcijos eksportuotojams ir importuotojams. Jie ne tik dirba, jie ir globoja, ir saugo, jie yra ir muzikinio teatro rėmėjai, teatro apdovanojimų mūzos teikėjai, nuolat globoja bei remia miesto ugdymo ir gydymo įstaigas, kultūrinius bei pramoginius renginius, o kompanijos dėka vienas jos įkūrėjų, ilgametis vadovas Aloyzas Kuzmarskis, asmeniškai inicijavo ir įgyvendino Klaipėdos miesto simbolio burlaivio Meridianas atstatymą bei rūpinasi jo išsaugojimą. O čia tik skambant girdėjimą. Taip. Iš Kauno jie atvyko pas mus palaikyti geros nuotaikos ir kompanijos. Ar sėdintis patogiai įsitaisę? Galbūt Klaipėdos bankas? Skamba viskas, skamba Klaipėdos bankas taip pat skamba ir labai smagu, kad ši kompanija taip pat yra kartu su mumis. Tai daugiau nei baldų gamykla, sako jie. Tai vieta, kur idėjos virsta apgalvotais, praktiškais ir tvariais baldais, kurie pasklinda po visą pasaulį. Dirbame taip, kad kiekvienas mūsų pagamintas baldas turėtų aišku tikslą, aukštus kokybės standartus ir keliauti ten, kur reikia labiausiai į žmonės. Šiais metais dalyvaujame jūros šventėje, kur jūs rasite povandeniniame pasaulyje tarp medūzų ir aštuonkojų. Nes net ir gamindami baldus, galima panerti giliau į kūrybą, į bendruomeniškumą. Norime ne tik parodyti, ką veikia, bet ir būtent
štai čia yra dar keletas eisenos dalyvių, štai ten šokių studijos šeimos atstovai. Tikra šokių fiesta, sportiniai šokiai, pulsuojantis pop dance, gatvės ritmų karštis, breiko energija, mes gyvename šokių, jie taip sako. Maisto bankas taip pat yra kartu su mumis, tai yra atvira, nešališka ir nepriklausoma nevyriausybinė organizacija, kuri kovoja su maisto švaistymu ir tuo pačiu padeda tiems, kuriems labiausiai reikia pagalbos. Kiekvieną dieną šimtai savanorių visoje Lietuvoje surenka dar tinkamą vartoti, bet jau nebereikalingą maistą iš prekybos centrų, ūkininkų, gamintojų ir kitų partnerių. Ir šis maistas nukeliauja į šeimas, pas vienišus senelius, daugiavaikes mamas ir visus, kuriems kasdienis maisto stalas tai ne savaime suprantamas dalykas, o jų simbolis yra raudonas obuolys, primena apie maisto vertę, kviečia dalintis, tai dalymosi tokio rūpesčio ir bendrystės ženklas. Na ir tikrai kilni misija ir dar vieną misiją atlieka šokių kolektyvas Tendance, kurie tikrai puikiai yra įsilieję į šią eiseną. Štai šokio žingsneliu, kas norite, galite tikrai irgi prisijungti, kurie stovi žmonės šonuose, gali irgi kartu ne tik kelti bangą, bet kelti... Man šis automobilis primena jūrų arkliuką. Man jūrų račiuką. Gali būti. Štai vadovas ir visai netrukus išmoksim, nes norim šokti. Donatas Montvydas duoda taktą kolektyvui ir sako, mes norim tą. Ir tendencinė bendruomenė, kur pagarba, draugystė yra duodama su tikrą šventę. Prisijunkite prie jų komandos, Tendance šoka, miestas šėlsta. Šimtai, tūkstančiai, milijonai žmonių, akių, ausų ir visi turi po vieną energiją, vieną dvasią ir vieną patimą. Klaipėdos regiono atliekų tvarkymo centras taip pat žygiuoja Klaipėdos miesto gatvėse, dalyvauja eisenoje, kasdieną naktį stovi sargyboje už švaresnę Klaipėdą. Išgirsime vadovą, Jovita. Jeigu turime daug muilo burbulų, be abejo turime ir vandens. Klaipėdos vandens generalinis direktorius Benčinas Jotikas šalia manęs. Labas vakaras. Tai jūs sakot, šiemet kuriant paslaptingą vandenų pasaulį. Tai kokie gyviai apsigyveno bendrovėje, o šiandien išėjo į Klaipėdos gatves? Šiandien turim vaikystės vandeninį pasaulį, tai mūsų eisena puošia jungtinė, be abejo daug burbulų, balionų jūra ir žinoma saldumynai. Nepykit daug burbulų vandens, užteks paskui viskiem nusiprausti. Tikrai taip, be abejo. Labai gausi jūsų komanda, kompanija. Gal skaičiavot, kiek prisijungė? Tikrai taip, jau ketvirti, gal pasakyti tik ketvirti metai, bet 31 šventą, bet mūsų kompanija tikrai labai pasirėmė. Turime 250 darbuotojų, šeimos narių, be abejo vaikų. Šiemet dalyvauja eisenai, tai labai džiaugiamės, nes esame tokia bendruomenė, kuri ne tiek užtikrinam paslaugų teikimą, bet ir galim švęsti kartu su miestu. Iš tikrųjų, turbūt labai svarbu, kad ta jaunoji karta eitų kartu, matytų, juk vanduo visada yra apie tausojimą. Taip, tausojimą, tvarumą, ekologiją ir žinoma gerą sveikatą. Kokiomis nuotaikomis dabar į kruizinių laivų terminalę? Pavargę ar dar su kuo čia geriausia? Puikiai, pati geriausia emocija, švenčiam kartu su visų miestu. Gražios šventės, ačiū, kokius jūs studija. Beje, prie undinės sėdime ir mes. Taip, jeigu sudaryti, tai aš noriu pavaduoti, kad
šiaudinė, nepaprasta, tai yra slaptoji, pagaliau į bylos šviesą ištraukta Klaipėdos vandens darbuotojų. Bet nuo šiol ji visuomet bus sutinkama kliento tarnybos. Prisiskambinę visada išgirsite, ar norite bendrauti, spauskite vienetą, jeigu norite bendrauti su undinėle. Taip, iš tiesų, vanduo tai mūsų gyvybė, ne? Ir džiaugsmas, ir jeigu tik norim atsigaivinti, tai kaip ir minėjau, nepamirškite gertuvės, prisipildykite jas stacionariose gertuvėse ir tokiu būdu atsigaivinkite. O kalbant apie idėjas, ar tik nepradeda skambėti Rio de Janeiro ritmai? Taip, ir mes matome Eisenoje spalvingą ir vežti KN Energy Slovakų, kuris pasirodymą įkvepia braziliško karnavalo ritmai. Štai, žmonės iš Brazilijos susirinko, kalbą įdėmėsi karšta. Ir kalbant apie KN Energies, tai jie iš tiesų nuo Klaipėdos iki Atlanto krantų valdo skystųjų energijos produktų ir suskystintųjų gamtinių dujų terminalus Lietuvoje, Vokietijoje ir Brazilijoje, padedama tiekėti energiją ir jungia žemynus ir stiprina energetinį saugumą. Na ir už viso to žmonės, tai yra šių laikų nepriklausomybės inžinieriai, kurių žinios, ryžtas, turim saugesnį mūsų visų rytoj. Pasimėgaukite gražiu, kaip atrodo Klaipėda iš viršaus, kaip gera matyti, klestinti mūsų miestą, pasipuošus įvairiausiams spalvom. Ir jeigu mums Davilė, mes jums parodome visą pasaulį šitas emocijas, kurios yra čia, pas mūsų mieste, tai mes būsime daug patenkinti ir sakysime, taip skamba mūsų Baltija, taip skamba mūsų jūra. Ir visai netrukus matome plevėsuojančias vėliavas, ir tai yra uždarosios akcijos bendrovės Izotop. Jau 17 metų sėkmingai vykdo veiklą vaikų statybos ir remonto srityje, įgyvendina projektus visame pasaulyje. Virš 500 profesionalų vienija tikslumas, atsakomybė ir puikiai nuotaika. Didžėjau, garsiau mums muzikos gro. Noriu pasinerti jūsų bankas. Štai Izoton suka plokštelę ir suka skamba puikiai. Virš 300 profesionalų vienija tikslumas, jos atsakomybė ir puikiai nuotaika. Į savo komandą kviečia jungtis ir tuos, kurie nori augti. Kur? Prisijunkit su mažais vaikučiais net vežimėliuose. Smagu pabendrystė, kuri šiandien suvienė visi visus. Na, štai čia Taip, kokiagi ta Klaipėdos energija ir apskritai visos Eisenos energija? Girdit, kokią dainą dainuojam? Vėl švieskit. Žinoma, kad su tokia daina tai Klaipėdos energija žengia. Jolita Vaikauskaitė, komunikacijos specialistė, laba diena. Laba diena. Ar gausiai Klaipėdos energiją prisijungti? Mes turime tokią tradiciją, puoselėjam tradiciją, kuri yra labai stipri, tai yra šeimų tradicija. Tai mes skatinam bendruomeniškumą, šeimų susibūrimus ir taip pat ir šį kartą mes dalyvaujame savo šeimos nariais. Tai Klaipėdos energija atstovauja šį kartą daugiau nei 200 dalyvių. Ir ne tik darbuotojai, o darbuotojai kartu su savo šeimomis. Jolita, visą laiką jūros šventės eisena, didžioji eisena, tai būdavo tarsi karnavalas. Aš matau, kad jūs irgi ruošiatės. Kaip ruošiatės? Mūsų pasiruošimas nebuvo labai, kaip pasakius, eilėraščių nekūrėt, gal dekoracijų didelių nedarėt, bet vis tiek, kad gausiai susirinktumėt, tai turėjot kokį pasitarimą? Tikrai taip. Mums šita eisena yra labai ypatinga, o jie ypatinga tuo, kad tai yra mūsų debiutas naujo įvaizdžio. Mes pristatom naują logotipą, tai Klaipėdos miestas ir svečiai, ir šventės svečiai yra liudininkai.
Jau 30 metus skaičiuojanti klaipėdietiška įmonė Saugos tarnyba Argus. Veikdama visoje Lietuvoje niekada nepamiršo savo šaknų ir liko ištikima Klaipėdos kraštui. Argus komanda savo laiką pašventė tam, kad saugotų mūsų gyvybės ir turtą nuo nelaimių, stichijų ir įvairiausių pavojų. Sako jie, kai jautiesi saugus, tu gali viską. Ir tai garantuoja Saugos tarnyba Argus. Skamba vienas iš šios vasaros hitų – Salė. Užkariavęs ne vieną šokio aikštelę, didžiai jau žino, ką groti, kurią muziką klauso dalyviai, miesto svečiai. Repertuaras neprisiklonis ne tik tai šventės, bet Argus švenčia savo 30-metį, tai jiems dviguba šventė ir visi metai tiesiog yra pažymėti šios sukakties progą. Šie metai apskritai, žvelgiant, kiek mes turime jubiliejų ir šventinių paminėjimų mūsų eisenoje, jie yra jubiliejiniai tokie metai ir kiekvienas kolektyvas turbūt šiais metais Klaipėdoje turi ką švęsti, turi ką paminėti ir kaip dabar įdomu pažiūrėti klaipėdiečių veidus ir ar jie yra nustebę, nes aš mačiau rožinius paukščius. Ir tai yra... Pagaliau flamingai paskui Parnas irgi atskrido, nusileido Klaipėdoje ir tuos flamingus dovanojo Malkų įlankos terminalas. Uostas ir mūsų terminalas yra neatsiejama vandens, o plaukimo ratas tai ir saugumas ir buvimas ant bangos. Vasara skamba studijos balsais. Hiperbolė skamba ir iš tiesų atlieka darbuotojai šį kūrinį. Jie patys dainuoja. Kaip geras sumanymas turėti žmonių, originalą tai skirti. O štai prieš mus herojus, naujas herojus, kuris tikrai taps labai garsus ir tai yra Ekomenas. Superherojus Ekomenas, kurį pristato bendrovė Ekoservice. Kasdienybės herojus, mūsų darbuotojas, jie taip sako, kurie kartu kurs muzikinę kompoziciją iš netikėtų, iš tokių netikėtų, bet mums labai pažįstamų instrumentų. Šis garsinis performansas, kurį girdite, tai miesto švaros ritmas, skambantis linksmų, žaismingų ir netikėtų pavidalų. Štai garsais perteikiamas tiek tokių surinkimų, tiek teritorijų tvarkymo darbo pulsas. Ir šios kompanijos tikslas parodyti, kad miestas skamba ne tik per muziką, bet ir per tuos, kurie kasdien rūpinasi, kad jis būtų tvarkymas. Žalias ir tiesiog malonas gyventi. Ekoservice šio garsių pasirodymų nori priminti, kad jau 30 metų kasdien rūpinasi ne tik švaresniu ir žalesniu miestu, bet ir tvaresne mūsų visų ateitimi jau šiandien. Kas mojuoja, kas dar įsilieja jūros šventės eiseną ir būgnų garsai skamba. Lietuvos bendruomenių asociacija. Tikrai labai smagu, kad galime išgirsti tikrai mūsų balandžių žmonės. Norėčiau, kad galėtume pristatyti šią asociaciją. Tai 8 septynios bendruomenės. Vietovydžių, Šventadaris, Spertės, Senamiesčio ir Žvejybos uosto. Vyktai žengiančius kartu. Klaipėdoje savo namuose ir žygiuojame taip, kaip gyvename bei dirbame drąsiai ir kūrybiškai. Jūros šventėje įsikūnijome į atostogautojus, nes tiems kaip ir mums svarbiausia yra laisvė, autentiškumas ir džiaugsmas gyventi.
Imperijos. Keliauja laivelis ar ne, apie kurį mes ką tik kalbėjome, Vokiečių kultūros asociacija. Lietuvos saugos, transporto saugos administracijos darbuotojai. Klaipėdos miesto bendruomenių asociacija įsilieja į jūrų bangas eisenoje. Klaipėdos miesto bendruomenių asociacija sveikina visą miesto bendruomenę su jūros švente. Vienyje daugiau kaip 10 Klaipėdos miesto bendruomenių, o jų tikslai yra kurti ir burti miesto bendruomenės, kad stiprėtų bendradarbiavimas, sprendžiant gyventojams aktualius klausimus. Keličiaus pėstininkų brigada Žemaitija ir Jungtinių Amerikos valstijų rotacinės pajėgos. Lietuvos didžiojo kunigaikščio Būtingėdžio dragūnų batalionas. Beje, populiarumu jau vis, negaliu pasakyti, išsireikštų, vis populiarėjantis ir jaunuoliai norintys tarnauti, atlikti pareigą tėvynei, vis dažniau renkasi, kaip jie turi galimybę pasirinkti, renkasi mūsų Klaipėdą dragūnų batalioną. Taip pat krašto apsaugos savanorių pajėgų žemaitė brigados 2
Viskas tinka. Matei? Labai gerai kolona. Tikrai įspūdinga klaipėdos priešgaisrinės gelbėjimo valdybos kolona. Ne tik tai su dūmų pagalba, miesto pagalba, bet ir su labai kolona. Ir tai yra viena iš kompanijų, kuri sulaukia daugiausiai dėmesio švenčių metu, nes visi nori pamatyti iš arti techniką. Ir svarbiausia žinia, kad tikrai dar niekas nesibaigė. Tik prasideda. Tik tiesiog transliacija baigėsi, tačiau visas miesto šurmulys, visa šventė tik dabar prasideda, todėl nieko įsiliekite į tai ir pajuskite patys, ką reiškia būti nuoširdžiu. Ir išgirskite, kaip skamba šūna. Pagrindinis šventės partneris Klaipėdos valstybinio jūrų uosto direkcija.